Tai va, Hebra, kaip ir Ugnius rašo, kad užsikabino Venus, čia nemokamas geimas, tai va, pabandykit. Žiauri gerai veža, silpnų kompų ir visko, aišku, čia šaudyklį tai ant laptopo nepatogu žaisti, jeigu pelės nepasijungia atskirai, bet vis tiek, gali tikrai pagrind, why not, yra daug žmonių, lietuvių bendruomenė didelį, girdėjau, Discordas labai aktyvus ir viskas, tai... Norėčiau tą platinimą pasikelt, matė galvą. Bet gerai pasiplantinom, lemą, protingai lošė. Reik pusės, neleido pusės, viskas, jis nespėjo. Šaunoni. Sako, speksai paaiškinu kaip CS žaidėjų, kur yra Valoranto hukas. Kom jisai cool ir special? Nežinau, žinok, seniai, aš irgi nesuprantu, kom žmonės apsėsti yra. Kur ten tiesiog window yra. Į žmonės ten apsėsti to huką. Nes taip pasit yra reali vieta tokia, ir dėl to ta vieta taip vadinas kažkas tokio. Ai, pala, tu kalbė apie sugadintus nervus, kur kablyt. Aš tai galvotu apie huką šneki, nes aš nesuprantu huką vietos. Aš galvotu apie vietą klausiu, oh my god, nes huka yra lokacija, lol. O tu klausi, tipo, kuo jisai kabliuojantis yra. Blem, nesu girdėjęs, kad kažkas sulietuvintų žodį hukas. Pirmą kartą matau. Aš realiai boomeris esu tikriausiai. Valorantai, va, ginklų negali judinti. CS'o ypatumas, kad tu gali ginklus šaudyti, judinti, daug momentų dėl to įdomių būtų, kai ginklai skraido. O Valorant jie nukrenta ir tiesiog prilimpa prie žemės, nežinau. Vien tik kaip animacija atrodo. Viskas jis guli. Sako, huka yra bindė. Tai aš žinau, kur jis yra, jeigu jis klausi to, bet ne, jis klausi, kur yra kablys, man atrodo, jis klausi, kuom jis smagus ir įdomus gėjimas. Aš manau, CS'o žaidėjų yra kablys tame, kad tu esi geresnis negu kiti žmonės. Jeigu tu CS'o daug lošės, CS'o žmogų tai kabliuoja, nes tu iškart turi pranašumą, negu kažkoks naujo. Tu literally turi pranašumą. Tiesiog nes tu CS'o daug lošės. Kas yra gan nesąžiningai iš tiesų sakyčiau. Sako Andris, bet kiek aš bandžiau, man čia per daug veiksmo, kai 10 žmonių į vieną vietą savo abilitį sumeta mėsmalį kažkokią. Bet Andriau, nebūna tokių situacijų beveik. Tokių, kad mėsmališkų patikė. Kažkaip tie abilitys konkrečiai sueina, plus dauguma jų yra tiesiog smaukai, flešai. Stanai kažkokį, maybe. Tie tokie kažkokie komplikuoti. Pavyzdžiui, dabartinių veikėjų. Net nežinau, kas turi komplikuotą. Kas ten pas mus Brimstonas? Ai ne, visų labai paprasti. Pas mus dabar klasik teamas. Nėra. Ir pas enemy tas pats beje. Nebent Killjoy gal kažkokia mandresnė su savo abilities. Bet šiaip, gan klasik komanda. Tie smokai, tipo... Kas sudėtingo, Andriu, yra smokė? Arba flashė? Na, aišku, teleportų reikia tikėtis iš mano veikėjų. Jis gali teleportintis. Tai vat kaip tu sakai, Andriau, kad yra mėsmalės situacijos, jos labai retos. Dažniausiai abilities išnaudojami pradžioje raundo, po to lieka kiti. Būna tas egzekiutas, bet ir CS'as mėsmalį, kai egzekiutai būna su flešais, granitais, smaukais, molotovais. Bet tai yra egzekiutų situacijos, bet dažniausiai tai nelabai ten ir būna situacijų, kur tu labai blaškytumės žemesniam gal lygiai, ar kur tie abilities skirtingai išnaudojami ir niekad nebūna, kai labai pasimestų. Tie klasikiniai agentai gal ir nieko, bet teko matyti visokiausius KO chamber, kinda too much. Aš sakyčiau, traileriai perdeda. Traileriai padaro tą hype'ą ir realybėje nėra tokie sudėtingi. Pavyzdžiui, Chambers gan boring. Aš irgi traileriai pažiūrėjau, sakiau iš karto įkelsiuos, pasikėliau, pabandžiau skaume. Tipo, jis tiesiog gan, jeigu neklystus, jis sentinelis yra, man atrodo. Tipo, jis info surinkinėja. Tai ten deda radarus kažkokius, gali teleportintis. Bet patikėk, visi tie traileriai čia jau iš lolo laikų atėjęs bairis, kad tipo... Jie moka padaryti trailerį, išhypint žmonės ties naujais dalykais. Bet, pavyzdžiui, Omena labai CS'o žaidėjai mėgsta, nes tiesiog čia smaukai. Nu, čia jau tikrai pana, mes įtarinėjom, ar buvo pana vakar, čia tai tikrai pana. Come on, dude. 10 HP, 10 HP. He's defusing, you can drop molly. Tai yra raundai, dėl ko mes žaidžiam dvigubai ilgiau, dėl ko vyksta comebackai, panašūs šūdai, dėl va tokių durnų raundų. Žaidimai iš tiesų išsilygina ir tampa po to, sakau, absurdiški. Nors mes esam žymiai geresnį teamą ir viskas, bet tiesiog va tokie lucky raundai. Ir blet po to sėdi iki ryto. Kaip CS sekės? 3-1. Jo, nutraukėjom pralaimėjimų seriją. Gan nesudėtingai nedrįsiu, tai we gotta push. Fuck this smoke. Sako, gali prirezint. Yeah, we need resin. Behind. Blet, kaip jie gerai lošia priešininkai, aš negaliu, jie su pasitikėjimu lošia, blet. O mes kažkokie lavonai visiškai, nežinau. Tokių raundų atiduodam viską, nu, kosmosas. Sako, Majas, man žvengas, kad Sky'e rašiuoja, ne Sky'e. Aš beje nemačiau to sarai žinutės, ką tu rašiai. Sentinel ne info renka, šitie renka. O tai ką sentineliai daro? Ar jisai ne sentinelis yra chamberis? Kontrolina, bet jis ne kontroleris, kad kontroliuot kažką. LTP behind.
Sako, Grantas, kokius žaidimus mėgsti be šaudiklių? Taigi farming simuliatorių grindinam, kapojam, grindinam. Gal net šiandien reiktų pasidaryti tą žolės nesąmonę. Tipo, naktį. Visiškai jūs užmigdysiu. Sako, controller, smoker. Kas? Chamberis, smokeris yra. What do you mean, Arui? Sako, sentinelį su initiatoriu vienodį. Sentinelis yra sage, chamber. Tai skau, kad jisai sentinelis yra chamberis. O initiatoriai yra tai vat. Kuo mės skiriasi, kui parišiu. Nu, zaibys. One more mid. Aš jau man PS5, aš istorinių žaidimų mėgstu pažaisti, arba dabar ir ant kompo žadėjau, kai Witcher'io antras sezonas išėjo, kad pažaisim. Tai va, Hebra, kaip ir Ugnius rašo, kad užsikabino Venus, čia nemokamas geimas, tai va, pabandykit. Žiauri gerai veža ant silpnų kompų ir visko, aišku, čia šaudyklį tai ant laptopo nepatogu žaisti, jeigu pelės nepasijungia atskirai, bet vis tiek, gali tikrai pagrind, why not, yra daug žmonių, lietuvių bendruomenė didelį, girdėjau, Discord'as labai aktyvus ir viskas, tai aišku, aš žaidžiu ir vienas praktiškai galima sakyti nemažai, bet ras kompanijos kebros bus dar geriau, smagiau. Valorantas yra bomba, sako Karolis. Nu, bomba iš tos pusės, kad ar tos bombos sprogimas pajudino CSGO skaičių taip. Tipo, cool. Tas ir yra gera sveika konkurencija tarp panašių žaidimų. Tipo, ir nes CS'as neturėjo jokių konkurentų. Tipo, Warzone'as jame konkurentas. Artimiausias gal Rainbow Six Siege'as koks. Bet ir tai ten visai kito tipo žaidimas. Visiškai kitas. Kur ten žaidi arba jį, arba tą. Ir visa buvo tas pasirinkimas. Tu negali žaisti CS'o ir kito game. Tuo tarpu Valorant, aš manau, tu gali žaisti ir CS'o ir Valorant. Daug profų CS'o lošia Valorant laisvalaikiu ir viską. Nes tiesiog žaidimas gan panašus. Yra. Ir tu, manau, neprarandi labai skino. A lot noise, eh? Three guys, eh? Daugiausiai profų buvo XCS'o ir biškiai XO Overwatch'o, nes vėlam tos toks CSGO ir vienišnys. Jo, tikrai, kad pritarčiau. Kūšės, naktai. Džėt gražiai. Aš negaliu žiūrėti. Jo, bet jau Jet jau savo padarė, dabar reik žaisti reinai. Bet kai Jet ištaškė, pagaliau kažkokia padoresnė Jet, aš dažniausiai savo lygėje matydavau Jet kaip atrodė. Košmaras, niekad ultiko normaliai nieks nemoka naudos. Aš visiškai netikėjau, aš realiai ant tų žodžių sakiau, aš netikiu, kad jie bus. Spike planted. Grounded. Ir vis tiek Jet taškosi, kebra. Jet Ace'ą beveik padarys, ar kas čia. 4 kilai. Aukidauki.